Spalio pirmąją dieną prasidėjo jau 7-oji tarptautinė Kauno bienalė Tekstilė 2009, kuri vyks spalio lapkričio mėnesiais Čiurlionio, Kauno paveikslų ir Žilinsko galerijose. Man tenka garbė antrą kartą atstovauti spaudai bienalėje, tai šį kartą skiriasi tuo, kad yra išties labai daug menininkų suvažiuoja ir dirba čia vietoje. Tai yra turbūt apskritai išskirtinis renginys visoje Lietuvos kontekste. Tai yra rezidencijų programa, kurioje visą mėnesį menininkai dirba, kviečia lankytojus dirbti kartu, ieško savanorių ir tiesiog kuria vietoje ir atvirai, viešai. Gal gali trumpai papasakoti, kaip buvo atrinkti menininkai į šią bienalę? Menininkai visų pirma buvo labai išgąsdinti, kad jie turės atvykti į Kauną ir čia dirbti, daryti menus viešai, kad visi juos galėtų žiūrėti, jų klausti, ką jie veikia ir kartu su jais bendradarbiauti. Tai tokia sąlyga visų pirma ne visi menininkam tinka, nes menininkai dažniausiai yra vienišiai, kurie medituodami ir iš vis nemėgsta, kad kažkas žiūrėtų į jų kūrybinį procesą. Tai jeigu lygintume su praėjusia bienalė, kai paraiškas pateikė 330 menininkų, tai šią bienalę mes sulaukėme paraiškų gal 65 tik tais. Taigi paskaičiavę savo pajėgumus ir kiek mums reikėtų atrinkti menininkų, kad galėtume tos projektus įgyvendinti, mes tada pasirinkom, kurie labiausiai atitinka kūrybinę idėją, kurie daugiausia pasiūlo įdomių veiklų muziejaus lankytojams. Šiemet spalį atvirose kūrybinėse dirbtuvėse Gyvas požiūris kurs apie 60 menininkų iš 20 pasaulio šalių. This exhibit is possible because two of my Lithuanian friends, Laima and Vita, invited me to participate on this biennale, and it was near one year ago. I was very happy to be invited because we know each other from the years. Both of them, Laima and Vita, participated in very important Triennale of Textile in Łódź. It's a town which I live in and I'm working in. So we like each other works. For this reason, she invited me here. I've taken about 15 different works, but on the space I decided to show some of them. There's only 7 works which are shown.